Va, Vilius Adomaitis, visi žmonės man saukojo pinigų, o jūs dabar sakot, kad jūs nieko man nedavėt pinigų. Ne, nu, Antanai, kai jis toks nuperkamas. Bet... Esu Vaida Jakumenė, tikra kretingiškė, gimusi čia užaugusi, suleidusi šaknis. Šiuo metu esu Kretingos rajono tarybos narė. Tai esminės žinios tokias. Tai laba diena, Vaida, tarybos narė Kretingiškė, kad atėjot pas mumis, labai dėkoju. Jūs buvot gyventojų iniciatyvų projekto autorė, tai labai ačiū Jums už šitą, tai buvo nuostabi idėja. Kaip šių metų rezultatai ir kaip jie Jums? Lyginant su praėjusiais metais, tikrai labai džiaugiuosi. Jau mes pernai buvom tikrai rekordininkai pagal gyventojų iniciatyvumą visoje Lietuvoje. Tiek teikiant idėjas, jau turėjom net 43, tiek balsuojant. Iš tikrųjų, balsavo beveik 8% balsuoti turinčių teisę gyventojų. Oho. Šiemet turime, nu, kaip ir logiškai, kaip ir tikėjimas, kaip nekiek nenustebino, turėjome tiksliau žymiai mažiau, daug mažiau projektų, tai yra į atranką pateko 18, tačiau gyventojų balsavo praktiškai tiek pat, kaip pernai. Tai logiškai mąstant, mažiau projektų, mažiau tų agituotojų už savus projektus turėjo ir būti mažiau, bet panašu, kad šitas projektas tikrai pasiteisino, žmonėm antrą kartą jau nebebuvo tikrai baisu, nebebuvo baisus nei ties mens kodai ir ta agitacija buvo gal drąsesnė iš tiesų ir tikrai vien dėl gyventojų iniciatyvumo balsuojant labai labai džiaugiuosi. Kuo labiausiai norit pasidžiaugti be dalyvių skaičiaus? Iš tiesų nesitikėjau, kad niekada negausiu tiek tų tokių kažkokios kritikos ir tų priekaištų, bet iš tiesų tas paskutinės savaitės, dvi, praktiškai nieko daugiau nedarau, kaip paneiginėjau sąmokslo teorijas įvairias. Ir iš vienos pusės tikrai džiaugiuosi, nes kai buvo vat, ir mero ataskaitos, ir tarybos narių ataskaitos pristatymo seniūnijose, beveik kiekvienoje seniūnijoje buvo diskutuojama apie praėjusių gyventojų iniciatyvų tą projektą šių metų. Taip. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad gyventojai jau susidomėjo, tai yra jau daug labiau pažįstamas procesas ir žmonės kelia klausimus. Iš tikrųjų, juos girdžiu priekaištus, girdžiu, kaip sakau, ką reikia taisyti ir kur problemos, tai va šitas džiugina. Kai pristatinėjom projektą, tikrai visiems sakiau, kad mes nedrąsus, mes bijom, mes tikrai suklysim, nes nu, mes negalim nuspėti, kaip bus, bet tikrai žadėjom, kad mes taisysim, ką ir toliau žadėm. Pagrindinė priekaišta, kurį mes šiemet gauname, tai būtent nuo tikrai jaunos, puikios, aktyvios bendruomenės, tai Baržių bendruomenės, kurie liko antri mažųjų projektų rajone kategorijai. Baržiai liko nepatenkinti, nes nelaimėjo. Jo, jie surie tikrai šaunuoliai, jie turėjo, jau ten yra apie 100 gyventojų turinti gyvenvietę ir jie surinko 447, jeigu neklystų, taip 447 balsai, tai yra puikus rezultatas. Turint omeny, kad 100 gyventojų, čia fantastika. Bet žinot, visada mes, kai mūsų klausdavo dar prieš pradedant šitą projektą, visada sakė, kaip va, tie mažiukai laimės prieš didžiasias gyvenvietas, kaip ir šiuo atveju laimėjo Vidmantai, Baržiai liko antri. Bet mes visada sakom, už toj kategorijoje rajono projektų iki 20 tūkstančių yra visas miesto balsų rezervas. Visi gyventojai 15 tūkstančių, jie paprašyti ar kažkaip kitaip sudominti, jie gali taip pakeisti tų mažųjų rajonų projektų eilę, kad gal nei Vidmantai, nei kažkas neturėtų šansų gal laimėti, jeigu... Bet sakykime, nu, čia dar reikia labiau to įsitraukimo, miestiečių įsitraukimo, gal paprašymo. Aš ir dabar nebejoju, aš pati, kaip sakau, būna atvirai iki galo, balsavau už tą Baržių projektą, nes nu, norėjusi, gyvendama Kretingos mieste, norėjusi palaikyti tas mažasias bendruomenės aktyves ir, kaip sakau, toks gaunasi iš vienos pusės paradoksas. Aš kaip ir pati balsavau už Baržių projektą, iš kitos pusės gaunu velnių, kad net viešai buvo sakoma, kad tyčiojasi iš mažų gyvenviečių, iš kaimo žmonių ir panašiai. Bet nu, čia yra toks konkursas. Ir dar antra tokia problema buvo, kad visų diskusijų metu visokių kilo abejonių.
ką darys, jeigu visada laimės tik didieji. Tada mes, aš tikrai išreiškiu mintį, tada ir svarstysim, jeigu matysim tokią tendenciją, ne, visada laimi Vidmantai, pavyzdžiui. Nu, tada keisim tvarką, eisim į tarybą su pakeitimais, galbūt darysim, kad vienus metus laimės projektas praleistų, pavyzdžiui, ar ne, vienus metus ir kitais metais nedalyvautų šitoj kategorijai. Tai buvo tokių pamąstymų, bet mes to nepadarėme ir dabar vat, esame kaltinami, kad nu, čiut ne vien dėl Vidmantų pateikėme šitą gyventojų iniciatyvų projektą. Nu, žinot, kaip būna, tų kaltinimų visada tikėsi, ypač kai ne su naujovėm, bet, nu, kaip sakant, Antanai, gal ir jums būna, kad jūs kaltina kažkas, bet ant tiek rami sąžinė, nes tu žinai, kad tu nieko nepadarėjai tokio, kas savanaudiško neleistina ar pažydinti statymą. Man tai nebūna, nes aš žinau, kad aš vis laik kaltas esu. Man taip nebūna, kad aš nekaltas, o mane kaltina. Tai labai keista, kad galima gauti kritiką už tokią vietą, kur atrodo neįmanoma. Visada. Nu, žinokit, man nekeista, nes, nu, kaip sakau, gal aš buvau nusiteikusi ir tam pasiruošusi. Nu, nes tos kritikos tu kartais pelnytos, nepelnytos, bet ką darant naują, tu visada jos gausi. Kaip sakoma, vienintelis būdas negauti kritikos, tai nieko nekalbėti, nieko nedaryti, tai yra būti nieko. Nu, tai čia toks būdas yra išvengti kritikos. Kaip vertinat nugalėtoją? Ar vertas, ar manot, kad liuks viskas, ar sveikinat? Iš tiesų, žinokit, man net toks natūralus žmogiškas gailestis Vidmantam. Jie laimėja, tarsi tapo viešoje erdvėje, nu, ką mes skaitome ir kai kuriuose spaudos pasisakymuose, net klausia, nu ir kaip jūs jaučiatės Vidmantiškiai, kai jūs visi smerkia, net tokius klausimus užduoda. Tai iš tikrųjų net nežinau, ar jos kažkas pasveikino. Tai aš naudodamas į progą be galo jais didžiuojusi. Be galo didžiuojasi ir nuoširdžiai sveikinu, nes tai yra iš tikrųjų labai puikiai iniciatyvi gyvenvietė, ir kuri beje niekada nebuvo lepinta. Tai jeigu kažkokios kitos gyvenvietės jos visada patekdavo ir gaudavo Europos Sąjungos pinigų, todėl kad jos yra mažos, kad jos neaugančios, nu, kaip Darbėnai, vat, kaip Salantai po milijoninės investicijos nu, infrastruktūrai sutvarkyti buvo skiriamos, dėl ko aš be galo džiaugiuosi. Vidmantai vien dėl to, kad auganti gyvenvietė, kad nedarbas mažas, vien dėl to nepatekdavo vat, po šitais reikalavimais ir nėra gavę nei euro Europos Sąjungos lėšų. Beje, Vidmantai savo pirmąją vaikų aikštelę įsirengė irgi tik prieš 3 metus nuo savo lėšom. Įsirengė Brylio pievą, surinkė paukotus pinigus ir savo lėšom įsirengė aikštelę. Ateis ir kiekviena, ir tiem baržiam. Iš tikrųjų, ką dar atskleidė šitas projektas, gyventojų iniciatyvų, beje, viena ir paskirtis yra šito projekto, tai būtent tą poreikį ir pamatyti, ko reikia. Tai žinokit, man buvo tokių momentų, tokių, kaip sakau, šiek tiek beviltiškumo, kai tu matai, kiek žmonėm reikia nedaug. Kai tie patys tūbausių jaunimas prašė kelių treniruoklių ten 3-4 tūkstančių, kad ir bažių aikštelė 10 tūkstančių. Ir ką mes per tiek metų, 30 metų, negalim tuose mažose gyvenvietėse apstatyti po tą vaikų supynę? Arba ten kažkokio apšvietimo, kuris mirtinai reikalingas dėl saugumo, kažkokiam miško takeliui? Nu, sakykim, to apšvietimo asfalto, tai čia trūksta labai daug. Taip. Čia daug kur trūksta, iš tikrųjų pagrindinė gal Kretingos bėda, nes iš tikrųjų nesvaltuota yra per 600 km Kretingos rajone žvirkelį ir beje pati gyvenu žviruotojų gatvę ir žinau, ką tai reiškia Kretingos mieste. Tai va, tų problemų yra ir niekada nesakiau, kad gyventojų iniciatyvos pakeis kažką ypatingai Kretingoj ir išspręs visas tas būtinės problemas. Man buvo be galo svarbu, kad būtent nors dalį biudžeto žmonės išskirstytų patys. Ir beje, dabar yra, kad ir naudojantis tom pačiom iniciatyvom, yra, pavyzdžiui, tokia galimybė, ar ne? Susijungia kelios gyvenvietės, kelios seniūnijos, nu, kaip pavyzdys, emu, bet ką, Kretingsodis, Baržiai, ten Kulupenai, ir pateikė vieną jungtinį projektą iš 120 kategorijų ir ten visos įrengia po sporto aikštelį, pavyzdžiui. Bet jis eina kaip vienas projektas, nu, tai logiškai mąstant, tai yra galimybė už tą vieną subalsuoti visom tom gyventojams ir išdalinti. Ir tokių blokų rajono gali būti kelių, nu, su skirtingom gyvenvietėm. Bet čia tam reikia padaryti legalią balsavimo bazę, ir kad jie galėtų susijungti, ar tai anksčiau ne, tai nebūna pateikti vieną, ne, tiesiog, kaip dabar va teikia vieną gyvenvietę, vieną projektą, pavyzdžiui, sutvarkyti Kulupienose sporto aikštyną, ne. Bet gali pateikti vieną projektą, kuriame būtų Kulupienų, Baržių,
ir ten kokioj dar gyvenvietėje įrengti po vaikų aikštelę, ten aišku paskaičiavus, kiek tai kainuotų, bet tokį, kaip sakau, nu, sudėtinį projektą. Ir tu jau susirinktum balsus tų simpatizuojančių taip. Tam ar kitam ar trečiam kaimeliui. Čia automatiškai susipliusuotų tų visų, tai būtų toks vat, vienu projektu gyventojai patys nusprendžia, kuriuose gyvenvietėse ir ne vienoj šiemet vat, įrengsim tas aikštelės. Tokių galimybių yra pagal tvarką, to nu, nieks neprieštarauja nei tvarkai, nei kas draudžia tą daryti. Nu, tą reikia ištransiliuoti, aš jau pernai kažkur komentavau Facebook'e, norėjau Salantuos tą pasiūlyti kitiem metam, bet nu, kartai žmonės tiesiog, jiems reikia išsisakyti, bet ne visada jie nori išgirsti. Taip, o kaip sekėsi pernykščiame projekte? Kadangi pernai buvome patys pirmieji, tačiau turėjome, kaip žinome, labai ypatingus metus, būtent dėl pandemijos. Jeigu iki kovo pirmos žmonės suteikė savo idėjas, tai balandžio vidury visas finansavimas gyventojų iniciatyvų buvo nuimtas. Pinigai atiduoti COVID valdymui ir mes realiai iki rugsėjo mėnesio nežinojom, ar jie bus atstatyti, ar tos laimėjusios gyventojų iniciatyvos bus iš vis įgyvendintos, ar tas projektas galbūt bus iš vis užlugdytas. Ir kaip žinome, rugsėjo mėnesį tie pinigėliai numatyti buvo gražinti ir dar buvo spėtas įgyvendinti vienas Vidmantų mažasis projektas, tai yra irgi aktyvaus sporto aikštelė. Tačiau labai gaila, kad ir kaip nenorėtumėm, bet susidūrėm su situacija, kurios numatyti negalėjome. Taigi būtent pradėjus įgyvendinti projektėlį čia tarp kitko šalia jūsų fontaną trykštantį iš žemės, kuris tikrai kretingiškiams labai laukiamas ir norimas būtų. Tačiau paaiškėjo, kad nu, nebuvo įvertintos tam tikros aplinkybės ir sąmatai išaugo dvigubai, lygiai tas pats, kas ir su Vidmantų apšvietimu. Kadangi sąmatą padarius vietoj 76 tūkstančių paaiškėjo, kad gali prireikti virš 200 tūkstančių. Tiesiog tokios situacijos, kurių tu negali vertinti, ypač darant kažką pirmą kartą. Bet šitoj vietoj noriu be galo padėkoti šitų iniciatyvų teikėjams. Šitie žmonės jau buvo nugalėtojai, jau jie džiaugiasi, jau jie trynė rankas, jie ypač va šito fontano idėjai teikia žmonės, jie nuo pat pradžių dalyvavo visam procese, kaip su projektuotais jie dalyvavo ir kai pamatėm, kad nebus įgyvendinti asmeniškai, labai bijojau, kaip jie sureaguos. Bet begalinė pagarba, ypač šiandieniniam tam kontekste, kad gaunam barti iš tų, kurie nelaimėjo. Tai vat, kadangi toks supratimas ir iš tų žmonių, tai vat nuoširdžiai ačiū šitiem tiek vidmantiškiam, kurie, kaip sako, tyliai nurijom, atsiraitojom rankovės ir šiemet iš naujo buvom aktyvus, tiek šitiem žmonėm, kurie teikia fontano idėjas, nei vieno priekaišto, nei vieno kažkokio blogo žodžio projektui ar man asmeniškai, aš tikrai negirdėjau. Ir jie pasiruošė kitais metais didesnį apimtį vėl teikti šitą savo idėją. Tai va, sakau, skirtingi žmonės, skirtingos reakcijos, viskas tvarkoja, viskam esam pasiruošę. Paskutinės jūsų mintis apie jaunimą Kretingoje ir apie jaunimo reikalų tarybą. Taip, mes turim labai, labai puikų jaunimą. Gražiai skamba, ar ne? Bet žinot, aš nuoširdžiai tuo tikiu. Vienas pavyzdys, kadangi kalbam apie gyventojų iniciatyvas, ar ne, tai vienas pavyzdys susijęs būtent su jaunimu ir su gyventojų iniciatyvom. Tarp kitko, gyventojų iniciatyvose sudalyvavo jaunimas, kuris teikė projektą apšviesti sporto aikštyną prie Pabrėžos gimnazijos. Šitas jaunimas dar pernai surinkęs virš 100 parašų, kreipėsi administracija su tuo prašymu apšviesti šitą aikštelę ir aišku, nu, mažai galimybių, kad tu atėjęs vidurį metų gausi ten nemažą sumą ir bus tavo noras išpildytas. Antras kreipimasis buvo būtent į jaunimo reikalų tarybą, tai šių metų vasario mėnesį ir irgi nu, galimybių jaunimui nėra. Ir tada būtent buvo pasiūlyta jiems sudalyvauti gyventojų iniciatyvos ir jie tai padarė, kaip sakant, pati padėjau, juos agitavau ir motivavau ir jie yra šiandien nugalėtojai ir jie pasiekė savo, kad tas aikštynas būtų apšviestas. Tai yra dar vienas įrodymas, kad mūsų jaunimas nėra abejingas. Jie žino, ko nori, jie eina, prašo, tik jie, vat mes, ką mes tie vat tarybos nariai turim padaryti, tai vat jiems parodyti tas galimybės, kur jie gali kreiptis ir kad svarbiausia, jie neatsimuštų į sieną. Jaunimui taip yra. Vieną kartą atsimuša, ar tu antrą kartą prisikviesi? Ne.
Tu turi juos išgirsti, tu turi juos pamatyti, sakau, dar prieš tampant tarybos nare, aš ten irgi turėjau tų reikalų, visokias studijas atlikinėjau, apklausinėjau tą jaunimą. Nu, sako, su mumis lyg ir šnekasi. Su mumis šnekasi, sako, oi, gerai, mes jums padėsim ir tuo baigės. Ir to nėra to tokio rezultato. Kaip sakau, jaunimo reikalų taryba yra jaunimas ir yra rezultatas. O jaunimo reikalų taryba, vat, vyksta veiksmas, gal net nu, ne vienus metus, tarp politikų pačių jaunimo, kol tu pasieki tą rezultatą, kurio nori tas jaunimas. Čia yra darbas, ir čia reikia dirbti. Tai yra ne tik susėsti ten, nu, pasitvirtinti veiklos planą, ten, nu, kažkokį renginuką padaryti. Jaunimas turi jausti, kad jis gali kažkur kreiptis ir būti išgirstas. Čia labai savivaldybė džiaugiasi, kad jaunimas toksai aktyvus, toksai viską, toks veiklus. Ar savivaldybė džiaugiasi, kad jaunimas pradėjo televiziją? Nu, čia nežinau, ką jūs vadinat savivaldybę, kam nukreiptas klausimas. Iš tiesų, jeigu klausimas man, tai aš be galo džiaugiuosi. To Kretingoje, kas vyksta dabar, nebuvo niekada. Ir be didžiausias džiaugsmas, ką tenka įrodinėti aplinkiniam, kad mes prie to nieko neprisidėjom. Fiziškai ir tiesiogiai. Palaukit, Vaida, jūs man 500 eurų davėt. Antanas Kalnius man 1000 eurų pervedė. Paskui, kas ten, kas iš jūsų dar yra iš krašto? Darius Petreikis, va, Vilius Adomaitis, visi žmonės man saukojo pinigų. O jūs dabar sakot, kad jis nieko man nedavėt pinigų. Ne, nu, Antanai, kai jis toks nuperkamas, tai mums pasisekė. Iš tiesų, žinau, kad mes, žinokit, net nebesistengiam įrodinėti. Pasakai, nu, kaip yra, žmonės netiki, nu, tiesiog tu pat žinai, kaip yra, kad viskas vyksta natūraliai ir dėl to labai labai džiaugiuosi. Tai taip, būtų labai gerai, jeigu pati savivaldybė duotų pinigų šitokiems dalykams, tai nereikėtų tada kažkokių įtarimų, kad kažkas mūsų remia. Tik tai ar tada jūs galėtumėt būti laisvi, sakyti, ką norit, ką galvojat ir jeigu kažkas jums mokėtų už tai pinigus? Čia yra fantastinis klausimas, apie kurį žiūrovas niekada nepagalvoja. Kas jį remia ir nuo ko jis priklauso. Taip, tai ačiū jums labai už šitą mintį ir tikiuosi, kad išgirs žiūrovas ją. Gerai, Vaida, tada paskutinis mano prašymas. Pasakykite linkėjimą visai Kretingai. Linkėjimas visai Kretingai, Kretingos žmonėm noriu pasakyti, kad viskas Kretingoje su žmonėm yra tvarkoje. Kaip ir visi žmonės yra puikūs, žmonių yra visokių ir tai normalu. Mes negalim norėti, kad pasaulis būtų tobulas vien todėl, kad visi negalvoja tai kaip mes. Todėl aš noriu palinkėti, kas aktualu galbūt šiandien, ir kas man, kuo toliau to yra didesnė vertybė, tai kritinio mąstymo. Kai yra daug tų įvairių informacijos šaltinių ir kai kartais aš pats būnu tų įvykių viduj, aš visada pagalvoju apie žmonės. Kaip jiems yra sudėtinga atsirinkti, kuri informacija yra teisinga, kuri yra arčiausiai tos objektyvios tiesos. Ir tada pagalvoju, kad be kritinio mąstymo tu taip gali nuklysti, tu taip gali nueiti šoną ir ten apgauti save ir kitus. Tai būtent kritinio, blaivaus mąstymo, blaivaus vertinimo, kad gatvės nepasidaro be remonto, nei namų remontas nepasidaro be išgriovimo. Kantrybės, ačiū labai už tą kantrybę, kurie nepyko už tą Vilniaus galų, kurie neprakeikė tų archeologų visų. Tai vat visada galvojau, jeigu tik bus proga, viešai palinkėsi tiem žmonėm, kurie bent jau garsiai nekeikė, nepyko ir suprato, kad pasibaigsti remontą ir turėsim labai gražią Vilniaus gatvę. Ačiū Jums labai už tokį gražų linkėjimą. Tikiuosi, kažkada tai atsiras prie Kretingos ženklo kelio. Sveiki atvykę į Kretingą, į kritinio miestą, kritimo mąstymo, kritinio mąstymo miestą. Ačiū Jums, Vaida, kad buvot. Ačiū labai, kad pakvietėt ir išklausėt. Dėkui Jums, viso geriausio.